Labas vakaras, BCF LKL čempionato gerbėjai, šiandieną su jumis sveikinamės iš Prienų, čia netrukus dar vienos šio sezono rungtynės, kuriuose šeimininkai Prienų Skycop krepšininkai priima svečius iš Pasvalio. Rezultatyvumo yra prieniškai, čia Mindaugas Lukauskis iš trijų taškų zonos ir labiausiai patyręs rinktinė, reikia įsigyti bilietus jau dabar. Etiketos kasose, o čia Vytautas Šulskis pelno du taškus. Janavičius kol kas be keitimo rungtyniauja šis žaidėjas. Ir puikus jo perdavimas į kartančiam Darišui Lavrinovičius. Vesti į pergalę savo komandą, čia klysta. Mano, kad tik aptartas krepšininkas. 13-13. Trytas iš trijų taškų zonos žėjus. Ir trys taškai bei pražanga Žygimantui Janavičiui. Du iš eilės. Dugubina čia Labuckas ir Lypa, Trukonis rizikuodamas su numeta kamuolį su Rutavičiu ir rizika galiausiai baigėsi klaida. Lyja jau greitoje atakoje, Skučas gerai užsiima gynybinę poziciją, Gintaras Leonavičius. Du iš eilės, Prienus kaip pas Prienus. Galeckas, numestas kamuolį su Rutavičiu, Gytis iš trijų taškų zonos meta ir pataiko. 10 sekundžių lieka skaiko pataką ir vėl surastas arčiau grepšio Darišas Lavrinovičius, jo Pieno žvaigždės. Dabar perima kamuolį Pieno žvaigždės. Skučas iš trijų taškų zonos Žygimantas, antrasis jo tolimas metimas ir jeigu užtvara iš Omok buvo, tačiau ta užtvara jis nepasinaudoja, Lukauskis atkovoja kamuolį po savo lentą, tarp kitko Lukauskis yra geriausias kovotojas dėl kamuolių Prienų Skycop gretose, Žygimantas Janavičius ir Prienų Skycop turi 5 taškų pranašumą, permainingos ir tikrai labai įdomas rungtynės šiandieną. Turi 5 taškų pranašumą, 44-39, Skučas, trečiasis, jo tai bus tolimas. Žygimantas Janavičius, jo prasiveržimas ir paliktas už nugaros bendravardis, 1%, 7 tolimi metimai iš 17, Ivar Žvigurys, štai taip, iškybo ilgai ore, jo prameta dabar jis. Žėjus trytas ir vienas pats sutvarko viską. Na, tuomet komanda turi tokius žaidėjus kaip Gecevičius, Arnas Labuckas iš viršaus dviem rankom. Tai tiklės pažiūrės večiai iš Pasvalio, kaip dabar grupiai klysta Prienų Skycop, Keitis ir Rutavičius, galinga šuolis ir dėjimas. Tiklės kaip Pasvalio Prienų Skycop gerbėjai, Žygimantas Kučas jam ant lėkštutės padeda kamuolį. Visą karjerą šis krepšininkas žaidė ketvirtų numerių. Labuckas prieš Šumskį. Nepataiko Labuckas, Antonelė, šis dvitaškus ir 3 tolimus metimus iš 4, taigi žaidimo 90% pataikymas. Tai yra vienženklis pranašumas, su kuriuo jie šiandieną įveikia. Prienų Skycop ekipą 91-82, toks galutinis susitikimo rezultatas. Gediminas Petrauskas atveda savoje komandai ketvirtą pergalę iš eilės. Prienų Skycop pralaimi čia savo žiūrovo akivaizdoje Pieno žvaigždėms. 3 kartus dabar jau bus sužaidę tarpusavė šios komandos, 2 pergalės įsirašė Pieno žvaigždės. Na, o šį vakarą su jumis buvo sporto komentatorius Tautvydas Kubilius. Gero jums likusio vakaro su BCF LKL čempionatu. Nu ką, važiuojam. Kiti tur karaliaus Mindaugo taurė vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.